šaunu. Stovykla, raketų. Raketų šaudymai vyksta, geras. Žiūrėkit, kitą tai šaus. Tai kai tiek jėgos pas tave, tau dėl to lengva. O, geras. Eik tu sau. Kaip pavarėjai? Nu geras. Iš namo nulėkė. Nu, vyrukai, dar vieną leidžiam. Pažiūrėkit, kaip atrodo. Kaip atrodo raketa. Visi tokie yra, trispalvė, viskas. Nu ką, pumpuotojas, pripumpuoja oro. Iš visų jėgų. Geras. O, geras. Kodėl vaikas tenai? Nu, kas dar vieną užpumpuos? Nu, bet tu langus išdaužysi, neduokit visiem. Nu, dar tris kartus ir varyt. Irgi nuskrivėti tėvai. O kodėl jau? Jinai matai užstringa. Dabar baisu. Kas pajudins ją? Aš nepajudinsiu. Atsargi, ne... Čia pakartosiu šitą. Jinai bus kažkur užstringa. Geras. Naujas workshopas mūsų stovykloje. Raketų leidimas. Bus ir sekančių stovykloje, ir dar sekančių. Tai žodžiu, jeigu nori pašaudyti raketomis, sveikuoli.lt.